Regitroje norinčiųjų laikyti vairavimo egzaminą eilės ir apie tai kalbame su Regitros generalinio direktoriaus pavaduotoju Sauliumi Šuminu. Gerą dieną. Sveiki. Tai kokios tos eilės, didelės ar nelabai? Tai dabar labai sunku pasakyti, kokios tos eilės. Galiu tik pasakyti, kad tų žmonių, kurie laukia egzaminų ir kurie yra išregistruoti iš egzaminų, kadangi šiuo metu nevyksta, yra apie 11 tūkstančių. Tai vėlgi, kuomet bus galimybė registruotis praktikos egzaminui pilnai, tai aš net nesu tikras, ar iš tikro visi šie žmonės vienu metu ten puls, kuo greičiau laikytis egzaminų. Vien dėl to, kad, kaip žinia, vairavimo mokyklos taip pat šiuo metu nedirba, o egzaminą eiti laikyti prieš tai 2 mėnesius nevažinės, tai turbūt būtų nelabai teisingas sprendimas. Kaip aš įsivaizduoju vis tiek, tos eilės, na, tas antplūdis žmonių vis tiek turėtų būti didesnis sugrįžus. Kaip jūs bandysit tvarkytis? Tai tie receptai yra labai paprasti turbūt ir kaip ir visos ES valstybės mes keičiamės informaciją, kokius sprendimus mes bandom surasti, tai vėlgi tai ilgesnė darbo diena, kiek tai galime, darbo laikas pirmadieniais, kurie yra egzaminuose išeiginę, tai vėlgi viską, ką leidžia darbo kodeksas, bandysim išnaudoti tas visas galimybės, tai viena iš ką turime, vieną iš tokių sprendimų, o ten kažkokių tai stebuklingų receptų, kai mes pradėsim 2 gubai daugiau kiekiais priimti, tai tikrai nėra. Jolab, kad reikia nepamiršti, kad artėja pavasaris atsidaro motociklų sezonas, atsiranda dar vienas rautas, kurį reikės valdyti, tai šiokių tokių iššūkių mes turėsime. Bet aš esu tikras, kad visi rasime vienokių ir kitokių sprendimų dar bus. Kada jūs tikitės, kad galėsite pradėti veikti, vėl mokyti, laikyti egzaminus? Labai sunku, iš tikrųjų aš nenorėčiau spėlioti, vėlgi, lyg tai buvo informacija, kad esant tam tikriems susirgimų kiekiam, kai sumažės iki tam tikro kiekio, mes jau galėsim pradėti dirbti, bet vėlgi matome, kad ta situacija šiuo metu lyg tai vėl stabilizavosi, lyg tai tas augimas vėl prasidėjo, tai mes kažkokių tai lūkesčių didesnių tikrai neturime. Tiesiog esame bet kuriu atveju pasiruošę pradėti darbą, kai tik bus tokia galimybė. Kokių vairuotojų daugiausia laukia, ar sunkvežimių, ar lengvųjų automobilių, ar skiriasi tie skaičiai? Taip skiriasi, aišku, kaip ir visame, turbūt daugiausia yra lengvųjų automobilių vairuotojai, būsimi vairuotojai, tai iš tų 11 tūkstančių jie sudarytų beveik 10 tūkstančių, tai didžioji dalis tų žmonių laukia taip. O dėl sunkvežimių vairuotojų, kaip stebit situaciją, ar čia verslui reikia, ar nenukenčia verslas, kaip jūs pastebit, ar turit kažkokios informacijos? Tai kažkokių tai ypatingų poreikių, ar kažkokių tai raštų piktų, kur verslas dėl to žlugtų, kad mes neegzaminuojame vienos ar kitos kategorijos, tai nepastebėjau, kad būtų. Taip galbūt tas tam tikras diskomfortas yra. Kažkiek tai gali padaryti įtaką, bet vėlgi, kad tai kažkokia dabar didžiulė problema, tai negalėčiau pasakyti. Prakalbot apie skundus, raštus, ar ne kiek vat, iš tų paprastų žmonių kreipimus, na, vis tiek laiko ne tik tie pradedantys vairuotojai, bet ir galbūt tie žmonės, kurie prarado teisės, kokių tų situacijų pasitaiko? Taip, tai iš tikro skundų srautas, tai jisai yra didelis, turiu pripažinti, ir jis didelis tik dėl vienos priežasties, kadangi kažkodėl tai žmonės galvoja, kad regitra pati gali priimti tokius sprendimus ten egzaminuoti, neegzaminuoti, tai iš tikro iš to nežinojimo, tas nežinojimas mums kuria naštą, ir kur mes turime atsakinėti tos klausimus, iš ties tai šiai dienai turbūt ne valstybės lygių yra ekspertų komisija, yra kiti sprendimai, sprendžia tie žmonės, kurie kompetitingi priimti tos sprendimus. O kokios tos problemos būna? Na, dėl kokių problemų kreipiasi, ar ne, kokios situacijos dažniausiai pasitaiko? Tai visokių gyvenimiškų situacijų aprašo žmonės, kodėl jiems reikėtų vairuotojo pažymėjimo, kad vienas labai norėtų būti mobilus, kadangi jaučiasi nesaugus važiuodamas visuomeniniu transportu ir panašiai. Tai žmonės turbūt nurodo ir esamas, ir menamas problemas, tai bandydami vienai per kitaip gauti kažkokį jiems palankų atsakymą. Kokia kitų šalių patirtis, ar neminėjot, kad bendraujat, ar visos neleidžia, ar tik kai kurios neleidžia laikyti tų egzaminų? Tai šiai dienai vat, iš tų šalių, su kuriais daugiausia mes palaikom kontaktus, tai aš žinau tiksliai, kad Olandai stovi, jau 2 mėnesį stovi Belgai, Jungtinė karalystė, aišku, švedai, mes žinome, jie savo strategiją turi, tai švedai taip ir nebuvo sustoję, kas įdomiau, portugalai labai didelį skaičių susirgimų turi, bet nepaisant to jie dirba. Suomija turi gerus rezultatus, bet jie taip ir nekarto nebuvo sustabdę egzaminų veiklos. Tai vėlgi tie sprendimai turbūt nacionaliniu lygiu labai įvairūs ir priklausomai nuo kažkokios strategijos, ne, nuo turimų žinių, turimos situacijos. Nes vėlgi tie veiksmai kaip ir koordinuoti,
bet tam tikrą prasme kiekviena šalis priima savo sprendimus kažkokius, tai būtų. O kodėl leidžiami teorijos egzaminai? Ne, mes pagal tą nutarimą matome, kad mes galime atitikti tam tikras sąlygas ir užtikrinti saugumą tų žmonių, tai manome, kad bent jau kažkokią dalį paslaugos galime teikti. Juo labiau, kad vėlgi ir karantino metu per visą šią situaciją mes buvo tikrai daug sprendimų priimta, kur bandome, kaip sakyti, sušvelninti tas pasekmes. Tai yra, kaip pavyzdys, ne, teorijos egzaminas galioja tik 5 metus, bet sprendimas yra toks, kad jeigu teorija nustoja galioti, jinai dar ir 1,5 metų po karantino pabaigos bus galiojanti. Tai yra tam, kad tie žmonės spėtų išlaikyti praktikos egzaminą. Vairuotojo pažymėjimo galiojimo pratesimas, kaip pasibaigia, tai yra daug tų priemonių, tų sprendimų, kurie tikrai orientuoti į klientą. Ir aš manau, kad na, visais būdais bandome švelninti situaciją, kiek tai mūsų jėgose. Ačiū Jums už pokalbį. Tai buvo Saulius Šuminas, regitros direktoriaus, generalinio direktoriaus pavaduotojas. Na ir priminsiu, kad kol kas praktiniai egzaminai regitroje nėra galimi ir todėl regitroje nusidriekė norinčiųjų vairuoti eilės.